Kas yra Lilijana? Tai vaivorykštė, tai šviečianti danguje vaivorykštė, visom spalvom. Labas vakaras, mėly ponai, mėlynos ponios. Sakoma, kad geriau uždegti vieną žvakę, negu keikti tamsą. Mūsų jubiliatė Lilijana Abrėnaitė yra uždegusi savo kūrybą daug kam sieloje šviesą. Viena iš pirmųjų lankytojų, reikalautojų, prašytojų, idėjų generatorių, idėjų teikėjų, sakyčiau, pasiūlymų, Lilijana jau buvo pas mane kabinete. Kiek daug gražių svečių susirinko čia pagerbti gražaus jubiliejo proga, tai suprantama ir aš. Kaip tam tikro jūsų gyvenimo tarpsnio liudininkas, šalia, sakyčiau, kažkiek ir padėjęs, noriu pasveikinti su šiuo gražiu jubiliejų, įteikti gražią gėlių puokštę, taip pat miesto ir oficialų sveikinimą, ir tam tikrą dovaną, ir, sakyčiau, žiūrint į jūsų, jūsų amžių, ir tai, kas čia buvo kalbėta, sakyčiau, kol dar civilinės metrikacijos biuras yra mūsų pavaldume, atneškit pasą, mes jį pakeisim, jis nespindi realybės. Tai sveikinu ir bučiuojam. Ačiū Jums labai. Kaip Jūs matote, Lilijana yra labai graži ir sveika. Aš nesuprantu, ką čia veiks mūsų sveikatos ministras, ponas Vytenis Andriukaitis, kviečiame į sceną. Nes aš tiesiog noriu pasakyti savo pusėseriai, kad neišpasakytai. Gera, kada dabar galime paminėti tas akimirkas. Aš Lilijaną atsimenu nuo Dainų slėnio Kaune. Buvo toks labai puikus sumanimas Kaune Dainų slėnyje dainų šventės organizuoti. Ten Lilijana labai gražiai baltai apsirengusi, išėjo ir tuomet jį dainavo Tiškaus estradiniame ansamblyje. O mes, mažiuliukai, susėdę, stebėjome ir aš visiems sakau, pažiūrėk, mano pusės yra dainuoja. Čia ne juokas. Ir tos dainos, vėjas, atsimena šitą dainą, ne? Jos yra jos, ir muzika, ir žodžiai, ir daugelis kitų, ir olele, mes keliaujam, Arūnai. Artūrai, olele, iškilaujam, čia ir jos. Taigi, mėlėlė, aš čia labai paprastai tiesiog džiaugiamasis, kad nebuvo pamirštas, sveikinu, bučiuoju, apkabinu ir laukiu dainų, akimirkų iš gyvenimo, nes tai yra pats didžiausias turtas, kurio galime visi džiaugtis. Ačiū. Kadangi Lilijana tikrai ne ligonis, bet labai aktyviai užsiimanti tiek visuomeninę, tiek socialinių reikalų veiklą. Tai šiandien, manau, ji laiminga matydama čia mūsų svečių tarpe Seimo narę socialinių reikalų komiteto pirmininkę Kristiną Miškinienę. Kviečiam. Didžiai gerbiama, nuostabi, jauna, graži, žavinga jubiliantė. Aš turiu prisipažinti, kad mes su gerbiama jubiliate susitikome visi neseniai, tik pernai. Žavėsimės ir žavėsimės jūsų kūrybą, jūsų talentų, bet aš šiandien atvykau į čia nusilenkti jūsų žaviai seniorės veiklai. Jūs esate pavyzdys, koks turėtų būti kiekvienas Lietuvos senjoras, pilietiškas, atsakingas, atsidavęs aplinkiniams žmonėms, kūrintis, būrintis, ieškantis, išradingas. Iš visos širdies, nuoširdžiausiai linkėjimai nuo viso mūsų komiteto, tikrai sveikatos, stiprybės, naujų projektų. Pakviesiu dabar, tai bus Edita Mildažytė, televizija myli televiziją. Prašau, esi iš tikrųjų nuostabu pasveikinti su tokiu gražiu jubiliejum, tokia žavinga ir jauna moterį. Ir žinot, turbūt visi žinot ponios Lilijanos polėkį ir pojėmį, tai ji man liepė padainuoti. Ir aš supratau, kad išsisuksti nepavyks. Todėl atėjau šiandien
perdodama kartu sveikinimus ir linkėjimus nuo jos kolegų, Lietuvos radio ir televizijos darbuotojų. Ką aš dainuosiu, dar nežinau, bet manau, kad ta daina turėtų priminti turbūt jūsų šlovės laikus, kai dainavote kartu su Maskvos orkestru, kai tas vinilas buvo išleistas milijono tiražu ir visiems buvo puikiai pažįstamos tos pirmą kartą išverstos į lietuvių kalbą, į rusų kalbą, graikiškos, vokiškos dainos, pradininkė buvo Liliana. Ko gero, to aš padainuoti nesugebėsiu, bet ką nors lietuviškai, rusiško pamėginsiu. Išvažiuoti valandėlį, užges man žvakė be tavęs. Leisk prisiglaus nors minutėlį, kartu užpūsime žvakę, sakyk tu man, kalbėk tu man. Kad myli mane, kad myli mane, sakyk tu man, kalbėk tu man, kad myli tu mane. Не уезжай ты, мой голубчик, погаснет без тебя свеча. Дай обещание на прощание, что не забудешь ты меня. Nebėra jokių meilių ir vaikai nebe maži. Gerai,
niekas nepavydi. Gerai, nepavydžiu ir aš. Nereikia aistrų putotų, nereikia vienam kito nekęs. Partizanai, partizanai, mano broliai, broliai mano, kur balti beržinai būdi, jūsų dvasios tyliai liūdi, kiek aš kartų apgailėjau, kad šalia būti negalėjau. Gimiau aš per vėlai, gimiau aš nelaiku, nes mano sesės, broliai, palikė ant laukų, palikė pamiškėse, po berželių žalių, tik samanėlis dengia žalių šydų tylių. Balti beržai iš tolo, lyg baltos brolių vėlės, tik mūsų nesulaukė, tik švilpauja jiems vėjas. Ašara Dievo aky, Lietuva, ką tu veiki? Ašara Dievo aky, ašara Dievo aky. Nieko tavęs neprašau, tik nenutilka mašau. Nieko tavęs neprašau, tik nenutilka mašau. Я не стою, сумерку бросаю.